būstinę arba būstą apsaitinti. Lietuvoje privalomai registruojamos šios lytiškai plintančios infekcijos. Tai yra sifilis, įgimtas sifilis, gonokokinė infekcija arba gonorėja, chlamidijų sukeltos ir lytiškai santykiaujant plintančios lygos sinonimas chlamidijozė, venerinė limfogranuloma ir živ infekcija, kurią mes šiandien nagrinėsime. Lytiškai plintančių infekcijų epidemiologinė priežiūra pagal kompetenciją vykdo šios institucijos. Tai yra asmens sveikatos priežiūros įstaigos, visuomenės sveikatos centrai, užkrečiamųjų ligų ir AIDS centras. Ir štai matote, kaip ta informacija keliauja iš vienų įstaigų į kitą. Na ir iš tikrųjų galima būtų visą epidemiologinę priežiūrą veiklą suskirstyti į tris etapus. Pirmasis etapas būtų privalomasis lytiškai plintančių infekcijų atveju ir sukėlėjų registravimas ir informacijos teikimas asmens sveikatos priežiūros įstaigose. Na ir iš tikrųjų, sakėme, yra visa seka taip pat sureglamentuota, tai gal labai nedetalizuojam, bet tiesiog norime jums parodyti, kokiu būdu yra renkama informacija, kokios formos yra pildomas ir iš tikrųjų, kad jūs žinotumėte ir po to vėliau parodysiu, kur galima rasti tas formas mūsų website. Tai štai, nustačius živ infekciją gydymo įstaigoje, atsiprašau, nebūtinai živ infekciją, bet kurią lytiškai plintančią ligą, įtraukta į sąrašą minėtą, yra pildomas lytiškai plintančios infekcijos, živ nešiojimo ir živ ligos epidemiologinė tyrimo protokolas. Na ir iš tikrųjų šiuo protokolu renkama visa mums epidemiologams reikalinga informacija. Tai yra duomenis apie ligonį, samus, diagnozės nustatymo duomenis ir epidemiologiniai duomenis surenkame. Taip pat nustačius sukėlėją įstaigoje, kuri atlieka laboratorinius tyrimus, yra pildomos dvi formos. Tai yra 65 forma, duomenis apie nustatytus lytiškai plintančių infekcijų sukėlėjus ir živ. Štai matote sukėlėjai, živ, sifilis, gonokokai ir chlamidijos. Ir 67 ataskaita apie ištirtus dėl živ asmenys pagal tiriamąsias grupės. Kokie asmenys yra tiriami dėl živ? Pavyzdžiui, nėščiosios, kraujo donorai, rizikos grupių asmenys, galbūt tie, kurie savanorių kreipiasi pasitikrinti dėl živ. Tai va, tai žodžiu, mes surinkame visą informaciją, mums yra labai svarbios šitos formos, nes gaunamas bendras tyrimų skaičius, kuris vėliau yra teikiamas atitinkamos institucijoms. Na ir štai šios formos yra pildomos, būtent gydymo įstaigų laboratorijų ir nustatytais teisės akto terminais teikiamos visuomenės sveikatos centram apskrityse. Na, aišku, savo ruoštų gydytojai taip pat registruoja lytiškai plintančios infekcijos atvejų infekcijų susirgymų žurnale ir taip pat aiškinasi kontaktinius asmenis, užpildydami kontakto kortelę. Tai štai tokia yra informacijos perdavimo tvarka iš asmens sveikatos priežiūros įstaigų į visuomenės sveikatos centrus apskrityse. Toliau kitas etapas būtų privalomasis lytiškai plintančių infekcijų sukėlėjų registravimas ir informacijos teikimas visuomenės sveikatos centruose apskrityse. Na, iš tikrųjų, tai yra labai pakankamai sudėtingas darbas, matote daug įvairių etapų. Galima būtų akcentuoti, kad tai yra dvigubas informacijos perdavimo srautas. Tai yra būtent, kad formos yra perdodamos tiesiogiai užkrečiamų lygų ir AIDS centrui pildant duomenis už viso po sistemėje šiuo atveju arba pačioje sistemoje užpildant pranešimą pagal duomenis gautus iš formos numeris 1519A ir taip pat teikiamos popierinės kopijos užkrečiamų lygų ir AIDS centrui. Kam reikalinga iš tikrųjų reikalingas šis tos dvigubas darbas. Iš tikrųjų, mes labai gerai galime vertinti kokybę duomenų gaunamų iš visuomenės sveikatos centrų, užkrečiamų lygų ir AIDS centrą. Taip tariant, atlikti kokybės vertinimą ir užtikrinti jų duomenų kokybę. Na ir tikrai tai yra pakankamai sudėtingas darbas, kadangi, tarkim, ataskaitos yra formuojamos už apskaitų, už miestą, už rajoną.
analizuoja duomenis, rengia epidemiologinės situacijos apžvalgą, teikia prognozės išvadas interesuotams institucijoms, tarptautiniams organizacijoms, taip pat asmenims pagal išklausimą. Taip pat metodiškai vadovauja lytiškai plintančių infekcijų epidemiologinės priežiūros klausimais ir rengia tarptautinės ataskaitas. Vienais metais būtent yra parengiama užkrečiamų užsikrėtusių lytiškai plintančioms infekcijoms ir žmogaus imunodeficito viruso epidemiologinės situacijos apžvalga Lietuvoje. Yra išsamiai analizuojamas sergamumas apskrityse, sergamumo tendencijos, taip pat pagal tą vadinamą protokolą matėt, kuris turi tris dalis, yra taipogi išanalizuojama visa situacija pagal kintamąsias įvairias ir ši ataskaita yra teikiama, kaip matote, suinteresuotoms institucijoms, tai yra visuomenės sveikatos centram, biuram, sveikatos apsaugos ministerijoje ir kitoms institucijoms. Na, iš kur mes atliekame ir begalį kitų darbų, pildome iš tikrųjų sudėtingas ataskaitas ir dabar kaip tik yra tų ataskaitų pildymo metas, kuris labai daug pareikalavo žmogiškųjų resursų ir laiko ir tas labai yra mums svarbus tarp institucinis bendradarbiavimas, kadangi mums reikia labai daug įvairios informacijos ir tikrai labai džiaugiamės galėdami tą informaciją gauti geranoriškai, tarkim, na, iš kitų institucijų. Ir matote, pildome daug ataskaitų, tarkim, už metus teikiame Europos ligų prevencijos ir kontrolės centrui duomenis apie LPI. Taip pat kiekvieną mėnesį turime pranešti irgi Europos ligų prevencijos ir kontrolės centrui apie neįprastus atvejus, tarkim, įgimto sifilio atvejus, jeigu būtų protrūkis, apie protrūkį turime pranešti. Pasaulio sveikatos organizacijos kasmetinė ataskaita rengiama labai didžiulė ataskaita, tai yra nacionalinė atsako ataskaita irgi yra rengiama kiekvienais metais, anksčiau buvo kas dviejus metus rengiama, dabar jau iš tikrųjų reikalauja kiekvienais metais, tai yra labai didžiulis darbas, yra labai didelis trijų klausimynų, galima sakyti, bendras jungtinis klausimynas ir iš tikrųjų mes teikiame duomenis būtent tuos, kurios surenkama iš net formų ir dar papildoma visą informaciją. Na, taip pat metodinėse rekomendacijose yra nurodyta visa teikimo tvarka informacijos nustačius lytiškai plintančios infekcijos protrūkį. Būtent kaip ta informacija vėlgi keliauja ir kokiais terminais jinai turi būti pateikta iš vienos institucijos į kitą. Na ir dabar iš tikrųjų kaip jums surasti aktualią informaciją apie lytiškai plintančias infekcijas. Tai kaip jau minėjau, yra parengiama užsikrėtusių lytiškai plintančioms infekcijoms ir živ epidemiologinės situacijos apžvalga Lietuvoje. Turbūt jau žinote šitą leidinuką, ar naudojatės kas nors jo? Kas naudojatės? Savo darbe. Nematau rankų. Tai labai kviečiame susipažinti. Kur dabar galima rasti? Tai yra būtent mūsų svetainėje. Yra kairėje galima pasirinkti apžvalgos leidiniai. Tuomet nuoroda lytiškai plintančių infekcijų ataskaita statistika. Ir čia būtų paskutinio 8 metų, čia 6 metų nesimato, lytiškai plintančios infekcijos, lytiškai plintančių infekcijų ataskaitos metinės ataskaitos. Taip pat visa registravimo tvarka, kad jums būtų patogiau, nereikėtų ieškoti teisės aktų ir analizuotis, yra prieinama taip pat mūsų interneto svetainėje, štai statistikoje, ataskaitinėse formose lytiškai plintančių infekcijų registravimo tvarka. Ir taip pat čia galima rasti formas. O tvarkoje yra išdėstyta irgi, kokios privalomai registruojamos lytiškai plintančios infekcijos. Taip pat jūsų patogumai, gydytojų patogumai, kurie iš tikrųjų išaiškina
periodo lyginamąją ataskaitą, galite rasti ir informaciją apie lytiškai plintančias infekcijas, apie nustatytus išaiškintus atvejus užregistruotus. Tarkim, pavyzdžiui, sausio mėnesį čia buvo ir kas yra gerai, kad yra tas palyginamasis variantas, kaip buvo praėjusiais metais. Tarkim, šiais metais yra tiek nustatyta, o pernai per praėjusiais metais per tą patį laikotarpį tiek yra sergamumo rodiklis ir sergamumo pokytis. Na ir pabaigai norėčiau visus supažindinti su naujausiais duomenimis sergamumo lytiškai plintančiomis infekcijomis Lietuvoje. Atkreipiant dėmesį, kad pastaraisiais metais išaugo sergamumas chlamidioze, kaip matote. Praėjusiais metais, tai yra 14 metais, iš viso užregistruoti 499 atvejai chlamidinės infekcijos, o 13 metais 306. Daugiau kaip 70%